Aš... Kai nuspausit kadrą... Ne, čia ne kadras, noriu tiesiog išgirsti Antanoj palinkėjimus. Čia toks mažytis video. Tai... Palinkėjimą pasakyt. Puiku. Jauno Alfonso Liekio gerbėjas Vytautas pasakys gražų žodį mielam mūsų atstovui. Gerbėjas, tai aš nevienas. Aviacijos diplomatui. Aš gerbėjas visų aprobatų esu. O ką tu darai? Ir mes tokį dabar turim pavakarį, kur su Panarijų Žiūrėkio renginiu sutapo. Gal mes netgi galėjom kitą padaryti, Antanai, tau, bet laikas nelaukia vis tik tai. Tai vis tik tai nuo viso aerodromo, nuo visų lakūnų, visų lakūnų vardu. Mes atidarim tą butylį atkimšom, žinok, ir darom tau po 20 gramų ir linkim tau gero kelio, oro svarbiausiai, kuris laikė tave šiandien. Kad rytoj iš rytų būtų geras oras, o nuo antradienio, kad sraigto suktųsi ir jėgos. Į savo sveikatą. Būs sveik. Gerai. Ačiū, ačiū labai. Gerai. Visi džiaugiasi. Tada viskas bus puiku. Jeigu taip taisyti orą, tai rytoj turi skambėti. Mes taisom. Viskas. Jūs atavo ragą, kad tik nuskristum laiku, suprantai, kad laiku nuskristum, kad gautum viskį palaukę. Ten yra antradienį, galiu nuskristi visai vakare. Ten antradienį atidarymas, tik trečiadienį. Nu, bet nesvarbu, bet reikia pirmadienį. Viskia adaptacija reikia. Nu, viršininkai irgi turbūt savo realius taip palindi. Neduos. Palinki. Tai mum kaip, iš kur žinias karščiausias gauti? Iš Algimanto? Iš Šveicarijos. Jų yra atidarytas. Aš jau turiu adresą. Gerai. Raimondai, jeigu pirmas atidarysit man. Jo, aš taip ir padarysiu. Gerai. Ką dabar? Mes jau na abiejų šasį turime. Jau. Ir ant trijų netgi. Jo. Bet čia likior šasį. Aš tai ant priekinio ratuko nesu. Ne, ne. Ant priekį. Ne, ne. Ant priekį. Ne į kalbinį. Ant priekinio paskui prastai gali eiti. Jo. Jo. O tu važiuoji. Aš turiu nuvežti kortelę ir įdėti į kompą. Net nieka. Jo, įmuoja. Valentinai, veteranų vardu irgi spaudėte dešinę, ne? Be abejo. Aš be abejo ir labai... Valentinai. Už tokį ryštą. Šiandien baigiam sutvarkyti. Aš pavėlau. Taip ir nebelabai reikės, ką nors padarys. Šilta kompanija, bus ramu keliauti į užsienį. Aš jau kai ką mes su bendram Visi turi pakliūti į šitą video vaizdelį. Ir gražių šypsinos, ir sparnai tvirti. Negeriam talos. Nu, tai... Ne už vairuos. Ir tačiau.